mūsų kanalo žiūrovai. Labas internete. Su jumis vyriška virtuvė. Artūrai, ką šiandien gaminsim? Šiandieną pagaminsim picą grilyje. Pradedam. Pica prasideda nuo tešlos. Tešlai naudosime. Kilogramas miltų, pakelis mielių, valgomas šaukštas cukraus, arbatinis šaukštelis druskos, 50 ml aliejaus, 500 ml vandens. Vandens yra lygiai pusė tiek, kiek turim miltų. Taip pica darosi. Pirmiausia, miltus prasijojam tam, kad miltai gautų degonės ir tešla taptų puresnė. Miltus prasijojam. Dabar pilam aliejų, mielės, cukrų, pilame vandenį. Labai svarbus momentas. Tam, kad mielės pradėtų veikti, druska dedasi paskutiniai eiliai. Dabar dedu druską. Tešla išmaišyta tada, kai ant sienų nebelieka prilipusios tešlos. Tešla turi būti atmušta, kad joje kiek galima mažiau liktų oro. Iš kilogramo pasidaro 6 picos. Pasiruošiam gabaliukus picai. Pasidarė tokius gaminukus, juos gali sušaldyti. Ištraukė iš kameros, padėjo kambario temperatūrai, jie pradės kilti. Galit drąsiai šaldyti ir turėsit iš karto pasiruošę paplotėlius picai. Tešlą paliekam 30 minučių. Kol tešla kyla, užkurkim anglį. Mums reikės aukštos temperatūros, apie 270-320 laipsnių. Pilam pilną starterį. Dar labai svarbus momentas, tai padažas picai. Sigaminsim padažą iš pomidorų savo sumise. Česnako skiltelė, druskos, pipirų pagal skonį, provanso žolelių ir pagardykim raudonėlių. Turim išvirti taip, kad jisai pasidarytų tirštą. Padažą išvirėm, išjungiam ir duodam jam atvėsti. Anglis pradegė, pilam ratu aplink visą grilių. Uždedam picos akmenį. Tešla pastovėjo pusvalandį. Imam ruošinį, pasidarom šonus, kartelius. Iškočiojom picos padą, jį padėjom popieriaus. Šitam grilyje nėra deflektoriaus. Tai popierius mums vaidins kaip deflektoriaus vaidmenį. Dabar parodysiu savo mėgstamiausią picą. Tai yra baltoji pica arba keturių sūrių pica. Grietinėlė. 200 gramų mozzarellos. Bazilikas. 40 gramų čederio, 40 gramų mėlynojų pelėsinių sūrių ir feta 40 gramų. Pica paruošta, laukiam temperatūros. Grilis įkaito 270 laipsnių. Traukiam picą.
iškepėm 4 sūrių pizzą. Paragaujam. Taigi, tarai, kaip patikrinti, ar pizza yra iškepus. Kaip? Ją pastatys galiuką turi nenulinkti. Tikrai, Arturai, einam gaminti ką nors su mėsą dabar? Einam, padarysim ką nors vyriško. Surinkinėjam antrą pizzą, padažo. Mes nedarom tradiciškų picų, o tai, kas šovė į galvą, tiesiog tai yra vyriškos virtuvės, improvizacijos. Mozzarella. Bazilikas. Peperoni dešra. Kumpis. Grybai. Ir paplėšom mozzarellos. Taigi turim vyriškos virtuvės improvizacinę picą. Iškepus pirmą picą pastebėjau, kad temperatūra smarkiai nukrito. Taigi dadedam anglės. Pasakysiu atvirai, kad visi kaip pica patogiau kepti keramikui. Nes keramika temperatūrą laiko ilgiau. Atėjo laikas antrai picai. Traukiam ir antrą picą. Vyriškos virtuvės pica. Tikra vyriška pica. Oho, kaip sausainiukas. Padarėm ir antrą pica. Tikra vyriška pica. Jeigu lygint Weberį su keramika, tai vis tik tai keramikoje temperatūra išsilaiko geriau. Paragaukit. Jeigu jums patiko šitas video, nepagailėkit, patinka. Jeigu nepatinka, mes būsim patenkinti, jeigu jūs parodysite šitą ženklą. Svarbu, užeikit pas mūsų į kanalą, mes būsime jumis patenkinti. Prenumeruokite Vyriškos virtuvės kanalą, ateikite į Facebook'o grupę Pasaulio patiekalai gaminame Kazanė grilyje. O dabar visiems skanaus ir iki! Iki! Arriba, arriba, arriba.